Your comment about this game. Okay, comments, then I'd ask like that. Like you see, this is something hard game. And basically, proud of my players who play with a lot of pains, and we come back from terrible first half. How we look like scared of something. We was like making turnovers when we basically don't make a turnovers. Also experienced guys, but end of the day we drive to Final Four, and that's the important. So congratulations, the loss that made you probably happy. Your thoughts about this game? I mean, lost is not making us happy, but it will give us like toughness and like more ready mindset for the next week. So we have 1 week to prepare for the Final Four. In general, you have a lot of offensive rebounds, but not all of the offensive rebounds are second chance points. What your team lacks to have advantage from these offensive rebounds? Yeah, I mean, as you said, we got a lot of offensive rebounds, but we need to make them. So if there is an easy layup, just work for this week to make these easy shots. If we get a offensive rebound, then punish the opponent somehow. Either it's a three-point shot or layup, it doesn't matter. But yeah, need to put the mindset in the right position. Treneri, kovėtės neblogai, trečiam kėlinį 13 taškų buvo, bet taip ir nepavyko tų 14 peržengti. Ko pritrūko, kas nutiko trečiam ketvirtam kėlinį? Miškiai padarėm tokį momentą vieną daug klaidų. Ir jos tomis klaidomis pasinaudojo ir sumažino tą rezultatą. Ir dėl to jau paskui joms jau buvo lengviau ir žaist, kai tu jauti, kad nebepraloši tiek gal, kiek turi ir gali net išlošti kartais rungtynės, jeigu mes dar darytumėm tokias klaidas, tai... tai va tas ir yra. Mes, sakau, padarėm daug tokių klaidų. Kažkaip keitimas vienas, kitas, ten perskubėti trys metimai faktiškai. Nors buvo reikalavom, sakėm, biškį priverskim varžovo gintis dar. Bet iš to noro įmest, iškart gavo pusiau laisvus tokius metimus, išsimetėm, bet nepataikėm. Vienu žodžiu, kantrybės daugiau reikėjo mums, daugiau kantrybės vedant tą rezultatą, bet kadangi noras yra nevesta rezultato, o dar didesnį padidinti, tai iš to didelio noro kartais išeina ir ne taip, kaip norisi. Tai va, tai šiandien mums nepavyko tas laimėta pergalė tokia nedžiuginanti iš vis. Pergalė tik galėjo džiuginti kuo daugiau taškų, tai va, visi ir nusiminęs. Na, tiek pirmame mače, tiek antrame mače buvo smarkiai pribota ta rabas. Kas nutiko? Ar kažkokios sveikatos problemos, ar tiesiog TTT komandos gynybos rezultatas? Ja, dabar padvejinu labai, patrygubinau net kartais momentuose, žinot. Ir jai yra sunku, jai nėra aukštas žaidėjas ir ją, kai užeina gynybo dvejinimas arba stepautina labai aukštai, neduoda jai net perdavimą, uždaro perdavimo liniją, uždaro metimus. Nu, žinot, sunku jai, bet tuo momentu tuo turi pasinaudoti mūsų kitos žaidėjos. Mes momentuose ir atrodo ir permetėm kamulį ir iš pokrepšį, bet reikia kartais ir iš pokrepšį dar pataikyti. Na, šios dienos rungtynėse pergalė tikriausiai nedžiugina. Ko pritrūko, kad pasiektumėt tą pergalę reikiamų skirtumų? Nu, komanda, su kuria mes žaidėme, tikrai yra labai profesionali. Žaidėjas yra patyrusios, galbūt šiek tiek mums pritrūko tos patirties, profesionalumo. Bet šiaip džiaugiuosi už komandą, nes nu, tikrai kovėmės ir tas rezultatas, nu, ėjom apylygiai. Pačiai visai neblogai sekėsi stabdyti Dekėją Kohen. Kas sunkiausia ginantis prieš tokią krepšininkę? Jinai iš tiesų labai judri tokia, šokli, tai labai sudėtinga pasimt kamulius, bet šiaip didžiuoja savim, kad nu, šiek tiek pavyko ją apsidengti, aišku, buvo tokių momentų, kur jinai įmetė tos taškus, bet visiek, jinai yra jau labiau patyrusi žaidėja, tai man čia yra visai toks didelis žingsnis.